Sveiki! Čia laikykitės ten iš sausakimšos žiūrovų salės. Čia griaudės ovacijos. Skambės nuoširdus juokas. Kaip visada. Prenumeruokite mūsų YouTube. Ir palaikykite Laisvės TV idėją Patreon'e. Vienas nedidelis doleris jums, vienas nedidelis doleris mums. Bet svarbus. Ir kaip matome, šiandien publika yra užsivedusi. Skirtingai nei dizelis per šalčius. Ir nelabai išranki. Ir nelabai jos yra, tiesą sakant. Laikykitės ten, pirmą kartą mes filmuojame be žiūrovų. Deja, dėl įtemptos situacijos atšaukėme ir kitus kovo filmavimus Biržuose ir Varėnoje. Todėl dabar, kur juoktis, nurodinės tas senas geras fake juokas, kurį kažkodėl vieną vienintelį kartą naudojame pačioje pirmoje Laikykitės ten laidoje. Jūs mane žinote turbūt kaip labai didelį žinomą restoranų verslo magnatą, taip pat kaip žinomą pokerio žaidėją. Ir štai ką Antanas turi apie mane pasakyti. Kai tik tai pradėjau lankytis dažniau Lietuvoje, Andrius Tapinas čia buvo, jam iš tikrųjų sekėsi nelabai gerai. Ir aš iš tikrųjų manau, kad aš jį priglaudžiau, aš jam daviau darbą. Aš dar paminu, mes montuojam pačią pirmą laidą ir aš taip sakau, čia dedam juoką, čia dedam juoką, į čia dedam juoką. Ir buvo juokinga labai. Su žiūrovais ar be, bet nuotaika yra gera, nes ypatinga diena, ypatinga laikykitės ten. 30 laisvės akimirkų, 30 metų, kuriuose prisiminsim kažką svarbaus, smagaus ir liūdno. 30 metų įvykių, pergalių, keistenybių ir madų. 30-mečiai, 3 dalys. Štai pirmoji, laukinė laisvė. Važiuojam. 90-ieji. Mūsų 30-metis prasidėjo kartu su pavasariu. Aišku, būtų visai nieko, jeigu būtų įmanoma ir rinkimus į aukščiausią tarybą surengti anksčiau ir nepriklausomybę atkurti, pavyzdžiui, vasario 16. Na tada būtume šventę du viename. Bet du laisvadieniai geriau negu vienas. Iš kitos pusės galėjo viskas pasisukti kitaip ir dabar švestume kovo 12, kadangi visi balsavimai ganėtinai užtruko ir už aktą buvo nubalsuota jau artėjant vidurnakčiui. Ir įsivaizduokit, pavyzdžiui, dabartinį Seimą, kur jau 4 valandą posėdėje lieka trečdalis deputatų. Profesorius Landsbergis kažkada taikliai pastebėjo, jeigu būtume taip dirbę, kaip Seimas dirba dabar, tai gal ir laisvės nebūtų. Sovietai, aišku, susinervino po mūsų nepriklausomybės, nors kartojo patys savo, kad viena kregždė dar ne pavasaris, atna lastačka iš šio nivisna. Bet matyt jau jautė, kad tuoj pradės byrėt. Jo labiau, kad buvo pavasaris. Kovas. Ir jie nusprendė bus pamokyti. Ne teorijos, o praktikos. Jungia taip, kad viską atjungia. Dujas, kūra, pramonė, žaliavas. Pamoka buvo gera. Išmokom atsilaikyti. Ir kai dabar pasaulis kalba apie ekonominę krizę, mūsų tėvai ir seneliai tik gūščioja pečiais. Ta prasme. Šilto vandens yra, dujos virikliai dega, benzino gali bet kada prisipilti. Apie ką jūs čia kalbat? O mes tada išmokame dalintis. Išmokame įpilti į benziną kažkokių magiškų priedų, kurie pakeldavo oktaną. Ir dar patys atjungiam dešrų ir pieno vežimą į Leningradą ir Maskvą, kas sovietų valdininkam labai nepatiko. 90-ųjų pavasarį sovietų desantininkai pirmą kartą pabandė užimti spaudos rūmus Vilniuje. Pirmieji juos iš viršaus pastebėjo M1 didžiai, pakėlė triukšmą, Mamontovas tiesioginėme M1 eteryje sukėlė kitus muzikantus, tiek keurą naktį grojo prie spaudos rūmų, tūkstančiai žmonių šoko ir desantininkai valso žingsneliu atsitraukė. Silpnas jūsų pasirodymas, pasakė žmonės. Generalinė repeticija, pasakė desantininkai. Kad iš viršaus geriau matyti, patvirtino ir Arvydas Sabonis. Birželį pasiūlė savo puskablį ir širdį Ingridai Mikelionytei. Lietuvai tai buvo tas pats, kas Kanye Westas susituoktų su princese Diana. Viens prie vieno. Bet, na, dar nebuvo Instagramo, nebuvo kaip pakomentuoti jaunosios suknelės ir pasipiktinti, kad per puotą juodkrantėje davė tik 3 karštus. 3 taškius. Pradėtas leisti laikraštis Šiaurės Atėnai. Nepatikėsit? 50 tūkstančių tiražų. Kultūros laikraštis. 50 tūkstančių. Kosmosas. Kosmosas buvo ir leidėjų trijulė. Juozaitis, Stoma ir Šaltenis. Vienas iš jų neseniai gavo nacionalinę premiją, kitas gundė žaliakę merginą galimybę iki smerčiaus apsirūpinti patekus į Europarlamentą,
o trečias yra Arvydas Juozaitis. Bet pripažinkim, įkurti Šiaurės Atėnus Šiaurės Jeruzalėj, čia jau reikia pietietiško temperamento. Kosmosas ir yra tas faktas, kad Šiauliuose įsikūrė kačių muziejus. Matot? Iki kiek sovietai buvo užspaudę Lietuvą, kad net katės savo muziejų galėjo įkurti tik atgavus nepriklausomybę. Dabar katėms atėjo geresni laikai. Va, kavinės atidarinėja, podcastus veda. Žodžiu, nepaisant sunkumų, blokadų ir desantininkų, tiek mums, tiek katėms atrodė, kad viskas bus nuostabu. Nes laisvė. Ir plus, tais metais konkursą jaunimo estrada laimėjo Džordana su daina Nemylėjau tavęs. Ir tai yra dar nuostabiau, kad po 30 metų pasigirsta pirmie akordai. Ir mes jau šokam. 91-ųjų pradžia parodė, kad dėl laisvės teks ir kraują pralieti. Sausio 13-oji apvertė mūsų širdis ir galvas. Tada supratom, kad galim ir turim nesitraukti. Galim ir turim priešintis. Didžiosios valstybės dėlsi padėti mums, kad tik nepakenktų Gorbiui. Tik vieninteliai Islandai pasakė Fjandin fagėftumer eitstigmerki. Jūs, aišku, nesupratot, ką tai reiškia, bet tai yra tikslus vertimas štai šios nemirtingos citatos. Tai da man, ar policija, ar kūdica, ar Seimas, ar prezidentūra. Man yra pa***ti. Islandai pripažino mūsų laisvę, o mes ir šiandien sakom Tak fyrir tik Island. Vied munum aidrel gleima fesu. Rūpjūtį žlugus pučiui, tada jau visi sustojo į eilę mūsų pripažinti, o kol jie stovėjo, mes nuvertėm Leniną Lukiškio aikštėje. Nuvertėm ir iki dabar aiškinamės, ką čia pastačius vietoj jo. Tai aš siūlau vėl pastatyt ir vėl nuversti. Ir taip poriniam, neporiniam dienom bus ir turistams atrakcija. Svarbu, kad negrabe vartytus. Ant Seimo stogo buvo įrengta Norvegų ryšio įranga, kuri leido Lietuvai savarankiškai prisijungti prie interneto. Pasigirdo pirmasis lėtas, bet tautinis. O jau kitą dieną Lietuvoje pirmą kartą nuskambėjo klausimas. Aš internetą ištriniu, skambi kanukui, klaus, ką daryt. Įsivedėm savo pinigus. Laikinus. Kadangi buvo aišku, kad jie laikinė, tai mes nelabai parinomės dėl dizaino. Pripaišėm driežų, elnių, meškų, stumbrų, prirašėm nulį ir pasakėm, va, čia bus bagnorkės. Ir labiausiai tuo džiaugiasi kiaunės ir ūdros, nes jos pirmą kartą pasaulio finansų istorijoje tapo mainų objektu. Ta prasme, nebe savo kailiukais, o jau tik pieštus. Ir tada atėjo 92 metai ir mus prisiminė Zimbabvėje. Jau rodos, visas pasaulis buvo mus pripažinęs, o va Zimbabvė ne. Kokia tavo tempė guma, visa Lietuva įsitempusi laukia ir štai. Kovo 17-ąją nuskambėjo bažnyčių varpai, sugaudė fabrikų sirenos, o vaikams buvo laisva nuo pamokų diena. Mus pagaliau pripažino Zimbabvė. Ir tada jau buvo aišku, kad metai klostysis kaip iš pypkės. Mūsų krepšinio rinktinė su skeletiniais marškinėliais Barcelonos olimpiadoje laimėjo bronzą ir atėmėm ją ne iš bet ko, o iš ruso. O pralaimėjimą pusfinalėje 50 taškų amerikiečiams mes įskaitėm kaip avansą narystei NATO. Barcelonoje pirmą kartą grojo Lietuvos himnas Romui Ubartui laimėjus auksą. Pasaulyje disko populiarumas tuo metu jau blėso, o Lietuvoje amžiams atėjo disko mada. Čia buvo Ubartas, Alekna, Gudžius, žodžiu, Lietuvoje žodis diskoteka, reiškia disko metimų sektorių stadione. Tada mes įsivedėm ir savo nuosavą žalią pasą. Tuo metu savo vertingumu šiam dokumentui prilygo gal tik indėlis sekundės banke. O dabar jauni lietuvaičiai tikisi, kad greitų metų bus įvestas kitoks žalias pasas. Problema buvo, kad gyventi buvo ne kažką. Hiperinfliacija buvo tokia, jog Remarko juodojo obelisko herojai galėjo pavydėti. Banditai vogė viską, įskaitant policijos mašinas. Seimas susirėjo taip, kad Patackas pylė į akį Valatkai ir sakoma, kad tai davė pradžią tradiciniams kanapinio ir lašininio muštynėms varant žiemą iš kiemo.
Vėliau kairė ir dešinė pusės ėmė posėdžiauti atskirai ir jau teko skelbti naujus rinkimus. Jų metu mes referendumu patvirtinom konstituciją. Čia gera naujiena. Bloga buvo ta, kad rinkimus triuškinančią persvarą laimėjo komuniagos persidažę į LDDP. Laimėjo tiek, kad jiems net pritrūko sąraše žmonių parlamentarų kėdėms užpildyti. Todėl rinkimų naktį, gerokai trūktelėjęs Velionis rašytojas Petkevičius, atvarė į liberalo būstinį, kuris šalia buvo LDDPistų ir norėjo mainyti butelį į kokį politiką. Liberalai nesutiko. Eligijus Masiulis tada dar buvo vaikas. Paprasti tai buvo laikai. Paprastas ir humoras. Visi prilipę prie LTV ekranų laukė penktadienio, kada pasirodys kultinė Benski Show. Benski Show, Benski Show, visi žiūri Benski Show. Labas vakaras Lietuva, vėl jūsų namuose Benski Show. Ir ypatingai norėčiau pasisveikinti su visais moksleiviais bei studentais. Hello jaunimėlį, nes šį vakarą mes rodysime tik jums. Ech, geras humoras tada buvo, toks paprastas, nepersuktas, tiesiai šviesiai sakydavo. Artūras Orlauskas iki šiol tęsia geriausias Benski Show tradicijas. Būtų juokingiausias Artūras ant Marijos žemės, aišku, jeigu nebūtų Zuoko. Nors ne. Benski žiūrėjo ne visi. Visi žiūrėjo Santa Barbara per pirmąją komercinę televiziją Tele 3. Ir mokėsi anglų kalbos kartu su sesute Barbara. Pamenat? Speak. Listen. Speak. He is there. He is there. 93 metais anglų kalbos teko mokytis ir Algirdui Mykolui Brazauskui. Įveikęs vilties prezidentu vadintas Stasį Lozoraitį, jis tapo pirmuoju atkurtos Lietuvos prezidentu. Aš, Algirdas Mykolas Brazauskas, prisiekiu tautai, būti ištikimas Lietuvos Respublikai ir Konstitucijai. Prezidentas atsakingas už užsienio politiką, o pastarojoje be abejo didžiausias pasiekimas vasaros pabaigoje išvesta Rusijos kariuomenė. Noriu tik priminti, kad iš Lietuvos išėjo anksčiau negu pavyzdžiui iš Vokietijos. Vienas iš Algirdo Brazausko pomėgių buvo buriavimas, todėl jis ypač džiaugiasi, kad vasarą jachta Lietuva pirmą kartą Lietuvos buriavimo istorijoje apiplaukė aplink pasaulį. Aišku, komentatoriai Delfi, na, kurio dar nebuvo, lojo, kad ai, didelio čia daikto, Magelanas tai padarė jau prieš 500 metų. Bet ko ne viskas mums tais laikais buvo pirmas kartas. Vitkauskas įlipo į Everestą, pirmas lietuvis. Popiežius Jonas Paulius II atvažiavo, taigi pirmas popiežius Lietuvoj. Liepos 2 dekriminalizuotas homoseksualumas, taigi pirmą kartą Lietuvoj. Nu, čia aišku, liūdnesnė data Petrui Gražuliui, kuris kasmet Liepos 2 dieną važiuoja į Palangą ir ten bando susipažinti su moterimis, taip įrodinėdamas, kad tikra meilė įmanoma tik tarp Seimo nario ir rinkėjos. Gražulis tuo metu dar nebuvo tapęs politinės satyros kaliausia, vien todėl, kad tais pačiais metais televizorių ekranuose atsiradęs dviračio šou dar tada rodė paprastus gyvenimiškų situacijų skečius. O dviračio žinių su Vytauto Šerėno bordavų švarku dar reikėjo palaukti visus metelius. Praėjusią savaitę Seimas galų gale priėmė visuomenės informavimo priemonių įstatymą, pagal kurį bus ribojamas reklaminis laikas Lietuvos televizijai. Užtat nebereikėjo laukti tikros savos valiutos. Ją įsivedėm 93-ųjų birželį. Už 100 talonų gavom 1 litą, o Darius ir Girėnas ant 10 litų vis dar labai paklausi prekė Londono gėjų klubuose. Ta karštą vasarą atostogauti nusprendė ir Kauno savanoriai, kurie išėjo į mišką. Šiaip tarsi būtų visiškai nekaltas poelgis, nu, dažnas mėgstam taip leis laisvalaikį. Uogos, grybai, ten grinas oras. Bėda, kad jie išėjo į mišką su visais ginklais ir atsisakė grįžti, kol nebus patenkinti jų reikalavimai. Faktiškai, maištas. Bet po 2 mėnesių derybų pavyko juos prikalbinti grįžti. Nugalėjo sveikas protas ir jaučiu, kad baigėsi atsinešti lašiniai. Kaunas judėja. Grupė bičiulių įsteigė koncerną East Baltic State West, EBSV, ir paskelbė, kad jų tikslas – geras biznis. O konkrečiai, investicinių čekių supirkinėjimas pusvelčių iš žioplų piliečių, įmonių privatizavimas ir finansinės piramidės statybos. Per metus EBSV rankose atsidūrė beveik 40% šalies įmonių, tai tikrai geras biznis. Senovės egiptiečiai turbūt susižavėję žiūrėtų į tokių greičių statomas piramides. Judėjo ir Vilnius. Čia Šeiminiškių gatvėje atsidarė maisto prekių parduotuvė Naktigonė. Pirmoji, kurioje buvo įvesta savitarna.
Pasižiūrėti tokio stebuklo važiuodavo žmonės ne tik iš kito miesto galo, bet ir iš kitų miestų. Ta prasme nėra prekystalių. Ta prasme patys pasiimkit. Nu visai kaip Europoje. Naktigonės ėmė plėstis ir galvoti apie rinkos užėmimą. O šalia tyliai savo cikuliukai veikė UAB Urdžia, kuri užsiminėjo didmeną, o po metų pagalvojo, eikim ir į mažmeną, tik pasivadinkim kaip nors paprasčiau. Pavyzdžiui, Vilniaus prekyba. Tais pačiais metais nutiko ir tragiškas dalykas, kuris buvo tuo pačiu metu ir pirmas, ir paskutinis. Vilniaus brigadininkas Borisas Dekanidzė nusprendė, kad jau tikrai viskas jam galima ir užsakė nužudyti jam neįtikusi vieną iš Respublikos, kuri tada dar buvo gerbiamas ir padarus laikraštis leidėjų, Vitą Lingį. Kodėl? Manoma, kad dėl jo straipsnių banditai patyrė 10 milijonų dolerių žalą. Po metų Dekanidzė suprato, jog gal ir ne viskas jam galima, o jau visiškai tuo įsitikino, kai 95-aisiais buvo pastatytas prie sienos ir Lietuvoje įvykdyta paskutinė mirties bausmė. Na, išskyrus dar vieną politinę mirties bausmę, bet apie tai vėliau. Stuktelėjo 94-ieji ir sausio vidury Lietuva gavo naują metinę dovaną. Į populiarumo piką kylantis agentas Paulauskas, Artūras Paulauskas, visiškai naglai, svetimoj valstybei, Minske tiesiog įsisaudino į mašiną ir parsivežė Lietuvon sausio 13-osios talkininkus Jermalavičių ir Burokevičių. Gaila, kad ne bagažiniai, gaila, kad tai padarė sausio 15, o ne 13, na, bet, žinot, dovanuotiems komunegoms į dantis nežiūrima. Juolab, kad atsirado ir kitų problemų. Vos prasidėjo metai, o mes galėjome pasigirti pirmuoju tikrų teroristinių aktų. Iki šiol neišaiškinti piktadariai susprogdino geležinkelio tiltą per Bražuolės upę. Ta prasme, sprogimų turėjom ir anksčiau, ir netgi nemažai. Banditai sprogdino verslininkus ir vienas kitą, kažkas bandė sprogdinti Lietuvos ryto redakciją, seksualumo bombas pradėjo sprogdinti pirmosios banditų draugės, bet vat į tilto konstrukcijos nekaltybę pasikesinta pirmą kartą. Laimei, niekas nenukentėjo. UNESCO Vilniaus senamiestį pripažino kultūriniu paveldu kaip unikalų įvairių architektūros stilių gotikos, baroko, neoklasicizmo raizginį. Palaikykit mano alų, pasakė lietuviai ir atidarė naują raizginį. Gariūnų turgų, kuriame raizgėsi dar daugiau stilių stiliukų, tiesa dažniausiai iš Kinijos. Gariūnuose, gariūnuose smagu, lygtis mylėtis jau tavom kartu, ten viską pirdavom jis papigiai, ir meilė sucikau šeštoj mylėj. Taip, dainavom ir tokias dainas. Ir apskritai, prekiauti mums patiko, todėl labai nemalonus siurprizas buvo pirmą kartą įvestas PVM-as. Tada jis buvo 18% ir nuo to laiko visos valdžios mūščiasi į krūtinę, kad jį mažins, o gal ir visai panaikins. Dabar jis yra 21%, nes prieš 12 metų buvo krizė ir jį laikinai padidino. Tas laikinumas yra kaip kirkilas Seime. Tiesa, šį rudenį gali pasitvirtinti sena tiesa, net ir patys ilgiausi laikinumai kažkada baigėsi. Arba kirkilas bus kaip Anglijos karalienė ir pergyvens mus visus. Į Europą mes bandėm įsiveržti per Euroviziją, bet Ovidijus Vyšniauskas gavo nulį su savo lopšine. Ir amžiams įvarė mums eurovizinį kompleksą, kurio neišgydo nei psichoterapijos sensai, nei gydimas elektra ir netgi neišgydo homeopatiniai žirniukai. Nežinau, nu aš tikrai bent vieną tašką būčiau davęs, bet žinot, galbūt ir yra vaistų nuo eurovizinių loserių komplekso, dar pamatysim. Metai, beje, baigėsi gana įtartinai, kadangi ėmė byrėti bankai. Iš pradžių Apus, Ateities bankas, po to Sekundė ir pastarojo reklaminis šūkis – reikia pinigų, pinigų yra! Iki šiol varo nervinį tiką indėlininkams. O kaip 94-ieji pasibaigė, taip 5-ieji ir prasidėjo. Na, nebent pasikeitė mados.
Bankai lenkiasi vienas po kito. Iš pradžių kredito, tada Nidos, tada kooperacijos, tada Aura bankas, tada Lietuvos verslas, tada Baltic bank. Ir pagaliau du gigantai – akcinis inovacinis ir Litimpex. Tie dar bandė prieš bankrutuodami susijungti, nu maždaug vienas šlubas kairė koja, kitas dešinė. Gal kaip nors nušokosim, bet auditas padarė skrodimą, pamatė, kad kojos gangrenavusios, tai užspaudė nosį užsiuvo ir liepė laidot, kol dar neužkrėtė viso finansų sektoriaus. Banko auka tapo ir premjeras Adolfas Šleževičius, kuris pasiėmė indėlį iš banko, nu vat kaip tik prieš pat dienelę, prieš pat bankui griūnant. Šleževičius gynėsi, kad čia grynas sutapimas. Premjerams Lietuvoje dažnai nutinka tokie sutapimai. Tai indėlį laiku atsiima, tai keliukas atsitiktinai išsiasfaltuoja. Kas geresnio premjerė? Na, keliukas geresnis. Bet tas tik net Brazauskas Šleževičium nepatikėjo, nors būtent jis ir siūlė prieš 2 metus jį į premjerus. O premjeras, koks jis buvo nuostabus premjeras. Aš būčiau labai neteisus ir neatviras, jeigu sakyčiau, kad aš pasiūlius ekscelencijai Brazauskui man tas pareigas, aš jau aiškiai turėjau savo veiklos programą. Tai būtų lengvabūdiška. Turėjom treninginį premjerą, dabar turim lizinginį premjerą. Oh well, taip mums ir reikia. Bankų krizė skirto žmonėms ir per nuotaiką, ir per kišenes. Todėl daugelis tik pavydžiai žiūrėjo į pirmuosius mobilius telefonus. Bet apie tokius net svajot nedryso. Nes kelis litus kainavo ne tik išeinančio, bet ir ateinančio pokalbio minutę. Įsivaizduojat, mama tau paskambina ir prada pasakoti su smulkmenom. Kaip vakar raugėjo gurkus, tada pritruko krapų, ėjo į parduotuvę, pakeliui susitiko Stasė. Ja įsivaizduoja, išsėtinė sklerozė, daktarai dabar tokie, kad bet ką nugydys ir kai mama baigia pokalbį, tu pamatai, kad jau reikia eiti į banką kredito mobiliako sąskaitai apmokėti. O bankų tai nėra. Todėl žmonės blogą nuotaiką verčiau varė šalin pigesniais malonumais. Kad ir Baliaus kasetėmis, kurios debiutavo 300 tūkstančių tiražu. Tai čia yra ne mūsų muzikinio skonio diagnozė. Čia nuosprendis ir nekrologas. Antra vertus, jeigu tais pačiais metais pastatėm paminklą Frankui Zappai, gal ne taip ir viskas blogai su tuo mūsų skoniu. Tais metais įvyko ir istorinis Algirdo Brazausko atsiprašymas. Jis pasakė kalbą Izraelio knesete, kur prašė žydų tautos atleidimo už karo metais Lietuvos žemėje padarytas piktadarystės. Aš kaip valstybės prezidentas, kalbėdamas aš atsakau savo žodžius. Ir aš žinoma, tiek, kiek nuo manęs priklauso, pagal mano konstitucinės teisės ir įgaliojimus, aš pasistengsiu, kad būtų šitas darbamas vykdomas, kad tų dėmių tarp mūsų nebūtų. Ir tada galvojom, kad po šito mūsų santykiai su žydais eis kaip iš pypkės. Bet praėjus 25 metams prie žydų bendruomenės namų Vilniuje vis dar atsiranda svastikos. Tais metais aistros vyrė ir televizijoje, kur labai jaunas Paleckis, na tas, kuris normalus, kvietė prieštarauti. Vakaras tikrai tokio sutikimo senai nebuvo. 96-ųjų pradžioje Adolfas Šleževičius neištvėrė šaltuko santykiuose su Brazausku ir atsistatydino. Taip mes netekom aukščiausio premjero Lietuvos istorijoje, su juo net nereikėdavo užsienio svečiams aiškinti, kad mes esam krepšinio šalis. O tais metais klausimas buvo aktualus, kadangi artėjo Atlanta ir visiems rūpėjo bronzą imsim ar dar ką nors. Na, jeigu ką, paėmėm mes tą bronzą, nepasididžiavom ir sakėm, kad esam bronziniai kariai. Tai girditiems estams kažkodėl trūkčiojo skruostai. Nuotaika ėmė skaidrėti, kadangi likę gyvi bankai apsivalė, atsitiesė, pritraukė užsienio kapitalo, o Sebas netgi atidarė pirmą bankomatą, kuo labai stebėjosi žmonės iki tol nebuvo užsienyje. Nes primenu, vizų tuo metu reikėjo keliaujant dar į daugelį šalių. Jie vaikščiojo aplink tą bankomatą, ir gailėjosi žmogaus, kuris uždarytas viduje turi keurą dieną rušiuoti svetimus pinigus. Pinigų beje buvo galima gauti ne tik bankomatę, bet ir paprasčiau braukant skaičius. Balandį Lietuva pirmą kartą išgirdo skambutis!
Ir Sigitas Jačėnas šaukė ne šiaip, norėdamas informuoti, kad kažkas skambina vis dar labai brangių mobiliuojų ryšių, o kad laimėtas pirmas aukso puodas. Laimėjimą buvo galima pravalgyti, kad ir pirmajame McDonald's'e, kuris simbolizavo mūsų vis tvirtėjančią euroatlantinę integraciją, kadangi prašymas stoti į NATO jau buvo Brazausko pasirašytas anksčiau. 96-ais mes pasiprašėm į Europos Sąjungą. Ir viskas buvo ore, kadangi rudens Seimo rinkimus LDDP prapylė taip pat baisiai, kaip smarkiai laimėjo 92-ais, į valdžią atėjo konservatoriai, o vyriausybei antrą kartą stojo vadovauti Gediminas Vagnorius, kuris visiems žadėjo, kad dabar jau tikrai bus baltas ir pukuotas. Dėl Gedimino visi susiriejo. Ne dėl Vagnoriaus, o dėl kunigaikščio, kadangi pusė galvojo, kad jo paminklas katedros aikštėje yra jėga, o pusė, kad šūdas paskutinis. Ir iki šiol yra galvojančių, kad vis dėlto ten yra Batmanas. Ir mes pastebėjom, kad rietis dėl paminklų mums patinka. Jau minėtas Zapa, ko gero, yra vienintelis atvejis, kai mes pastatėm ir nesusipykom. O metų pabaigoje visų dėmesį prikaustė Panevėžys, nors Katleris ir Radžis dar tik laukė savo 10-ųjų gimtadienio. Penktame Lietuvos mieste prieš kalėdas į parduotuvę užsuko banditai. Psichas, Kriuša, Pingvinas, Lazeris ir kiti. Ir nesilkės pirkti, o 10 000 dolerių duoklės susirinkti. Parduotuvės savininkas Okuličius pasakė, tuoj vyrai, tuoj atnešiu. Bet šiek tiek prigavo. Atsinešė ne baksus, o šautuvą. Aukštaitijos vesterno herojus akimirksniu tapo tautos herojumi, paprastu žmogumi pasipriešinusi banditams. Nors Svainijos byloje, kaip ir daugelyje kitų rezonansinių, iki šiol liko daug tamsių dėmių. 97-ieji pratėsi mintį, kad laikai yra vis dar baugus. Sausį susprogdintas VSD darbuotojas Jūros Abromavičius. Artimiausiu metu jis planavo surengti spaudos konferenciją ir pateikti įrodymų dėl savo tirtų skandalingų įvykių. Po jo automobiliu sprogo maždaug 500 gramų heksogeno, dar vadinamo jūros mišiniu, arba kaip jį veikiausiai vadino sprogdintojai, jūro mišiniu. Gegužę Vingio parke įvyksta foje atsisveikinimo koncertas, į kurį susirenka 60 000 žiūrovų. Galbūt negarsis skambės tylo, jo tyla garsia. Ką bi tyla, žinome mes, da. Iki šiol tai išlieka daugiausiai žiūrovų surinkęs koncertas Lietuvoje. Ir tai buvo tas itin retas atvejis muzikos istorijoje, kai muzikantai nefeikino. Tai iš tikrųjų buvo paskutinis jų koncertas. Toliau, išsizizėm, išsiklenčinom. Mes norėjom būti Europos centre ir pagaliau atidengtas geografinį Europos centrą žymintis akmuo tarp Purnuškių ir Bernotų kaimų. Ir tą dieną visas pasaulis sužinojo, kad Lietuvoje yra Purnuškės. Vilniuje atsidarė pirmasis čiliakas ir jis buvo toks populiarus, kad sklido legenda – jog atsistojęs į eilę prie įėjimo būdamas jaunas, atsisėsti gaudavo jau būdamas kretantis senolis. Lietuvos moterų krepšinio rinktinė pati savo netikėtai laimėjo Europos čempionato auksą ir staiga epitetas žaidikai boba tampa komplimentu. O rinktinės strategas Vydas Gedvilas susimastė, kam man čia dar pavadovaut. Galėjo likti ir prie krepšinio. Taip pat pasitvirtina lietuviška angliškos patarlės It is not over until the fat lady sings versija metai nesibaigs, kol tata neuždainuos. Tata dainuoja, kaip niekad dar nedainavo. Kas man iš tos laimės ir iš tos garbės, jei aš vienas džiaugsuos, o šimtai liūdės. Įdomesnis pasirinkimas prezidento rinkiminėje kampanijoje ir nepadeda. Prezidento rinkimuose Landsbergis lieka trečias, o prezidentu jau karūnuojamas ant dekanidzės bylos į Olimpą pakilęs Artūras Paulauskas. 18% punktų pirmajame ture nuo jo atsilikusiam Adamkui reikia stebuklo. Stebuklas Avanciškas įvyksta. Adamkus laimi 0,8%, Paulauskas reikalauja perskaičiuoti balsus, niekas nesikeičia ir po 20 metų Artūrui vis dar skauda. Gal dabar nepasakyčiau, kad skauda, bet tuo metu buvo toks nusivylimas didelis. Bet man gal daugiau gaila, kad tie rinkimai nebuvo sąžiningi. Jūs vis dar nešiojate tą mintį, taip, 19 taip, metų. Taip, nebuvo sąžiningi, būkim atviri. Jeigu jie būtų
teisingi, aš galbūt mažiau turėčiau nuoskaudų. Šiaip, Artūras geras vaikas. Bet vat po to smūgą neatsigavo ir nuėjo šunkeliais. Susimetė su Viktoru, dabar šlaistosi su Zuoku ir Žemaitaičiu, trys muškietininkai. Nu tai gal ir gerai tada Lietuva pasirinko. 98-aisiais Lietuvoje mes pradėjome keltis su biplanais ir sakyti visiems labas rytas. Ir šiaip 98-ieji buvo dviračio metai. Ne, tai nereiškia, kad tais metais imtos rodyti dviračio žinios. Visi puikiai žinom, kad jos pradėtos kažkur 19 amžiaus vidury. Ne, Edita Pučinskaitė nugalėjo Tour de France lenktynėse, o Diana Žiliūtė tapo pasaulio čempionė. Po metų, beje, situacija pasikeitė kardinaliai. Ta prasme, absoliučiai kardinaliai. Pasaulio čempionė tapo Pučinskaitė, o Tour de France nugalėtoje Žiliūtė. Įvykdytas pirmasis itin stambus valstybinio turto privatizavimo sandoris. Privatizuotas Lietuvos telekomas, o Lietuva įgyjo naują bendrą priešą. Nebe Rusą, Suomį. Jaunime, nueikit prie senelių. Ne prie sienelių, o prie senelių. Dabar nueikit, aš va, pastabdysiu įrašą ir palauksiu. Ir paklauskit. Nuėjot jau? Nu gerai. Nueikit ir paklauskit, ką jie galvoja apie tapijo parmą. Ir stebėkit, kaip ima tvinkčioti jų akies vokas. Nes panaikinęs nemokamus telefono pokalbius, jis buvo labiau nekenčiamas suomis, negu kalėdų senelis yra mylimas suomis. Protestų akcijos dalyviai reikalavo atšaukti pokalbių telefonų apmokestinimą. Žmonės šturmavo pastato duris, reikalavo susitikimo su meru, kuris taip ir nepasirodė. Kaip matome, protestavo dėl telefonų ir veržėsi pas merą, ir kad ir kokie sunkus tuo metu buvo laikai, bet bent jau Vytautas Šustauskas turėjo darbą. Beje, įdomus faktas. Spėkit, kas buvo tapijo parmos viceprezidentas telekome? Dėmesio, trys variantai. A. Gintautas Sabonis, B. Gintautas Brazdžionis, C. Gintautas Pangonis. Taip, tai į kuršių manęs prišikęs Gintautas Pangonis. Sveikinam ir mano žavioji asistentė, tuoj atneš jums knygą. Oi, ne ta laida, bet vis tiek. 98-ieji buvo pažymėti ir ryškiomis nelaimėmis. Nužudytas kunigas Mikutavičius, Draučiuose įvyko masinės žudynės, o Plateliuose didžiausia aviakatastrofa, kai į ežerą vestuvių metu nukritus sraigtasparniui žuvo 11 žmonių. Galiausiai tais metais Lietuvos ekonomika gerokai papurtė Rusijos ekonominę krizę. Taip, buvo tokie laikai, kai Rusijoje krizės ne tik prasidėdavo, bet ir pasibaigdavo. 99-ieji prasidėjo baliais. Rotušėje pirmą kartą buvo surengtas vienos pokylis. Po rotušės langais tuo metu rėkavo to paties maestro Šustausko sukviesti ubagų baliaus dalyviai. Tik primenu, kad ir kokie sunkus buvo laikai, Šustauskas bent jau turėjo darbą. Austrijos ambasadorius po kontakto su Šustausku likė nustėręs, bet žadėjo pokylių tradicijas tęsti. Vasarį pradėtos tiesioginės Seimo posėdžių garso transliacijos per internetą. Šiaip viskas ok, aš suprantu, progresas, bet jūs man pasakyt, kas turėdamas valandą vėžliško interneto galėjo eikvoti laiką Seimo posėdžių transliacijų klausimui. Po 5 metų pertraukos ir nulio Ovidijaus Višniausko taškų, Lietuva 99-ais grįžo į Euroviziją ir į konkursą išsiuntė Aistės Milgevičiūtės su daina Strazdas. Daina pranoko laiką. Ir tris varžovus Eurovizijoje. O LRT beviltiškai ieškojo, kas mokėtų nors kažkiek angliškai, kad paskaitytų komisijos balus. Rado, aprengė tėvelio kostiumų, įdavė į rankas čierką ant drąsos ir ištūmė į tarptautinį eterį. Kaip matome, nuo to laiko pranešėjo karjera ėjo tik žemyn. 99-ieji stichijų metai. Lietuvą nusiaubė uraganas Anatolijus, o premjeru tapo Paksas. Ir pagrindinis tų metų žodis – Williams. Rėkdami neprileisim Ivano prie vamžio! Konservatoriai pardavė mažai naftą,
nes jautė, kad su amerikiečiais paeis kortą. O Paksas tiesiog jautė, kad jam paeis kortą. Kaip vyriausybės vadovas, atsakingas ne tik už šį projektą, bet ir už visos Lietuvos ekonominę ir finansinę situaciją, šiandien tvirtai pareiškiu, kad pasirašyti po dokumentu, kuriuo įtvirtinamos, mano galva, nepriimtinos Lietuvai sąlygos, negaliu. Dabar jau žinom, kad korta nepaėjo niekam. Williams po 3 metų atsikratė Mažeikių naftą, pardavę ją Jukos koncernui, o tuoj bus 23 metai, kaip mes niekaip negalime atsikratyti Paksu. Gerosios naujienos tais metais kaupėsi sporte. Žalgiris laimėjo Eurolygą, o pavardė Tajus Edni lietuviškai reiškia Kauno Jordanas. Ir čia ne bairis. Šaptajus Kalmanovičius švilpiančios minios prašė gerbti visus, o pats pradėjo daryti šou. Komandos legionierius jis provokavo garsiai klausdamas, kur jie žais kitame sezone. Minia be abejo skandavo, kad Žalgiryje, o legionieriai nutilėjo. Įkaitę žalgiriečiai dėkojo gerbėjams ir demonstravo iš laimės plikai nuskustas galvas. Tam reikalui paminėti visi nusiskudom plikai. Lietuvos futbolo rinktinė žaidė draugiškas rungtynės su Argentina. Argentinoje. Ir sužaidė 0-0. Nu, čia jau kaip ir bairis. Pasanetti, demasiado frontal. Casi Palermo, insiste el Kili. Levanta González Palermo! Neusas! Beje, galima jūs matėte paskutinį kartą, kai mūsų futbolo rinktinės vartininkas rodė vo. Šios rungtynės tikrai pakliūtų į Pauliaus Ambrazevičiaus kažkada sugalvotą, bet niekada neįgyvendinta didžiausių Lietuvos futbolo rinktinės pasiekimų DVD – legendinės lygiosios. Ir visas dešimtmetis, galima sakyti, buvo legendinės lygiosios. Po puikaus starto mes kelis prasileidom, netgi buvom atsidūrę besivejančių vaidmenyje, netgi abejojom, ar apskritai mes į tą pusę varom. Kaip sakė Dickensas, tai buvo geriausi laikai, tai buvo blogiausi laikai. Tai buvo laukiniai ir nepakartojami laikai. Ir mes pavydim tos kartos žmonėms, nes šanso kurti valstybę nuo nulio daugiau nebus. Tikėkime, kad daugiau nebus. Valstybė klydo, taisėsi, bandė, mokėsi. Bet jau nebesidairė atgal, nes priekyje laukė dar daug didelių nuotykių.